Šeštadienio vakarą popiežius Pranciškus Šventojo Petro bazilikoje aukojo sekmadienį vasario 2-ąją švestos grabnyčių Kristaus paukojimo šventės mišes. Grabnyčios tai ir pasaulinė Dievui pašvesto gyvenimo diena. Dėl to dauguma popiežiaus aukotų mišių dalyvių buvo seserys ir broliai vienuoliai. Jūs esate vyrai ir moterys savo akimis išvydę pasaulio šviesą, atradę lobį, kuris yra brangesnis už visus pasaulio turtus, sakė vienuoliams popiežius. Homilijoje komentuodamas šios dienos evangeliją, pasakojančią apie Jėzaus paukojimą Jeruzalės šventykloje. Los guardos dei consacrati non può che essere uno sguardo di speranza. Saper sperare. Guardandosi attorno è facile perdere la speranza. Le cose che non vanno, il calo delle vocazioni, in come ancora la tentazione pašvestųjų žvilgsnis turi būti kupinas vilties. Jie visada turi gyventi viltimi. Pasižvalgę aplinkui mes galime prarasti viltį. Nesėkmės, pašaukimų mažėjimas. Gresia ir supasaulėjimas, kuris anuliuoja viltį. Tačiau pažvelgę į Evangeliją mes matome Simeoną ir Oną. Jie buvo seni, tačiau jie nebuvo praradę vilties, nes buvo arti viešpaties. Ona nesitraukė iš šventyklos ir dieną naktį tarnavo pasninkais ir maldomis. Štai kur paslaptis – nesitraukti nuo viešpaties vilties šaltinio. Mes tampame akli, jei nežiūrime kiekvieną dieną į viešpatį, jei jo nešloviname. Šlovinkime viešpatį, ragino popiežius.